Balandžio 4 dieną į Prienus atvyko garsus sveikatos mokytojas Dainius Kepenis. Sveikos gyvensenos paslapčių jis visą savaitę mokys prieniečius. Visi norintys dalyvauti, galite iki šeštadienio prisijungti bet kada. Pasižiūrėkite. Nu, pakvietė mane Prienų sveikuoliai. Visuomenės sveikatos biuras čia rengia sveikatos mokyklą. Kadangi aš toj srity šiek tiek žinau kai ką, tai atvykau su malonumu padėti Prienų sveikuoliam ir tiem, kurie dar netapo tokiais, išmokti gyventi žmoniškai. Nes Vydūnas sakydavo, nėra sveikos gyvensenos, arba tu gyveni žmoniškai arba nežmoniškai. Žinome, kad Prienuose būsite net savaitę. Kodėl taip ilgai? Kokia veikla užsiimsite? Mat, mūsų programa, jinai yra mažuk savaitės trukmės, 30 valandų. Padaliname į 7 dienas, o kiekvieną dieną po 4-5 valandas sportuojam prieš darbą, nuo 6 ryto, va čia parkė mankštinsimės, va čia maudysimės apačioj. Kartu pietausime ir po darbo rinksimės čia pasimankštinti, pasišnekėti. Na ir ta programa, kuri 20 metų veikia jau Palangos sveikatos mokykloje, jinai dabar yra sutrumpinta ir paruošta dirbančiam žmogui, kuris tiesiog neatsitraukdamas nuo savo darbo, savo gyvenvietėje gali išmokti gyventi vat, sveikai, judėti, mankštintis, grūdintis, medituoti. Visa tai bus mūsų programa ir tie žmonės, kurie čia atvyko, jie tą patirs. Sakykit, o ar bet kuris žmogus užsimanęs galės ateiti ryte su jumis pasimankštinti, ar reikėjo kažkaip iš anksto pranešti? Nu, be abejo, čia bet kuris gali, bet mat, mūsų programa yra kompleksija, nepakankai tai mankštintis, vat, grūdintis, reikia dar ir mitybą savo pakeisti, reikia išmokti pratimų kompleksą, reikia gauti informacijos tam tikrą kiekį, kad susivoktum, kas čia darosi. Na, nėra taip paprastai, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio, bet jeigu žmogus įeina į sistemą, viskas bus gerai. Nors tie, kurie, sakysime, jau jie nenaujokai, tai be abejo, mielai, va čia va, yra pakankamai vietos, mes šiaitais sportuosim, po to grūdinsimės, čia visi gali dalyvauti. Ar įmanoma per 7 dienas pramokti sveikai gyventi? Mes jau šitą projektą turim 15, vat prieš tai buvo Lazdijuose, dar prieš tai buvo Klaipėdai, Pandėžy, Alytui, 15 vietų. Na, viskas sėkmingai mums sekasi. Po savaitės žmonės jau visai kiti, vat, jūs čia vat, šiandien pakalbinkit žmonės, kurie atvyko. Ir pažiūrėkit, kokie jie bus po savaitės, ką jie sužinojo, kaip jie įveikė savo silpnybės įvairias. Taip kad šita programa yra tikrai gerai sutvarkyta, jinai veikia tobulai. Ar išmokstama sveikai gyventi, ar visą gyvenimą taip ir mokusi žmogus? Savaitės pakanka, kad startuoti tą sveiką gyvenimą, nes visi esminiai dalykai, kurie sudaro sveikos gyvensenos, to žmoniško gyvenimo sistemą, jie čia yra išmokomi, išmokstami. Vat, iškia, judėjimas, fizinis aktyvumas, savikontrolė, grūdinimosi dalykai, mitybos abecėlė, dvasinio gyvenimo, psichohigienos principai. Žmogus turi suvokti, kad jis yra dvasinė būtybė, jisai turi žinot, ką reiškia kūno švarumas, kūno atsparumas ir kūno sotumas. Čia mes visi žinom, kaip muilą naudoti, kaip gerai valgyti, kaip neperšalti, girdėjom. Bet jau kada einam aukščiau į žmogaus sielos lygmenį, ten nu, neiš karto suprantama, kaip tą sielą savo išvalyti, kaip ją daryti atsparesnę, kaip ją daryti švaresnę. Irgi yra principai pasaulyje senai žinomi, o dvasiniam lygmenį dar ten giliau viskas ir sotumas, ir švarumas, ir atsparumas. Tai vat, mes turim tokią trijų trejetų programą, sistemą, filosofiją galim vadinti. Tai žmogus su savo kūnu, siela ir dvasia išmoksta visą tai laikyti sotų, švarų ir atsparų. Ir kūną, ir sielą, ir dvasę. Na, o trečioji trejybė dar yra tikėjimas, darbas ir laikas. Jeigu žmogus tiki to, ką daro, tiki savo mokytojais, tiki sistema, jeigu jis yra darbštus, dirba kasdien, jeigu jis yra kantrus, jisai supranta, kad ne iškart viskas vyksta, reikia bent jau savaitės. Tai va, ta savaitė iš tiesų yra pakankama, kad žmonės tą virsmą patirtų, tas vyktų perversmas jo mąstymė, jo gyvenime. O ypač gerai viskas virsta aukštinkojom, tiksliau ant kojų atsistoja, kada žmogus nebijo va, šalto vandens, va čia va, nemonas pasinersim rytais, kada jis išmoksta pratimų elementarų kompleksą, kada jis sugeba savaitę laiko pagyventi be mėsos, be tų gyvulinių riebalų. Na tai
O dabar metas ypatingai yra palankus, kadangi gavėnė, prieš pat reiškia Velykas apsivalymo metas, taip kad mes čia esame idealiu metu, sakyčiau. Ir va, tie žmonės, kurie čia va čia renkasi, iš tikrųjų jie pademonstruos, kad tai veikia ir tai yra labai labai efektyvu. Ir valstybės prasme, tai čia yra ypatingai naudinė, kad žmonės patys imasi atsakomybės už savo sveikatą ir daro tą patys, neatiduoda savo ateities kažkam kitam, patys ima savo rankas ir va šiandien taip prienusė startuosim su tokia mokykla. Dauguma žmonių žino, kad norint sveikai gyventi, pagrindiniai du dalykai yra sportuoti ir suderinti savo mitybą. Galbūt yra dar kažkokie keli punktai, kurie yra labai svarbus norint sveikai gyventi. Jau, va, toje trijų trejato filosofijoje, kad aš minėjau apie kūną, sielą, dvasę, švaru, sotų, atsparu, per tikėjimą, darbštumą ir kantrybę. Yra septyni darbai, jūs jau du paminėjote, vat, judėjimas ir sveikas maistas. Na, yra dar penki dalykai, kuriuos reikia žinoti ir kurie labai svarbus yra. Tai jau, mano minėjau, tai savi kontrolė. Žmogus turi išmokti save stebėti, savo svorio santykių su ūgiu, savo raumenimis, su savo plaučių talpa. Vat, yra tokie indeksai tarptautiniai, kuriuos reikia sekti ir jų neapleisti. Lankstumas yra labai svarbus žmogaus fizinė savybė, atsparumas, reiškia, peršalimui. Visą tai reikia žinoti, ką tu turi ir kaip tai gali pakeisti. Na, toliau labai svarbu yra grūdintis, reiškia, atsparumas, ne tik tai peršalimui, bet ir atsparumas bakterijom, atsparumas apkalbom, užkeikimams, nužiūrėjimams. Žmogus gali būti bet kam atsparus, jeigu jis moka tą pasiekti. Va jau keturi dalykai, taip, aktyvumas fizinis, mityba, savikontrolė ir grūdinimasis, nu ir dar liko trys patys svarbiausi dalykai, nes jie nutaikyti yra į žmogaus dvasinę esmę. Čia prieš tai šnekėjom apie kūną. Tai vat žmogus, kadangi yra dvasinė būtybė, jam reikia ne tik tai kūną laikyti sotų, švarų ir atsparų, bet ir savo sielą ir dvasę. Ir tam reikalingi tūkstančius metų patikrinti dalykai tokie kaip meditacija, malda ir atgaila. Vat nusiplaut rankas, mes žinome, su ko galime, o kaip sąžinę išsivalyti, o kaip savo dvasios skaidrumą sutvarkyti, tai irgi vat, žino pasaulis. Meditacija, malda ir atgaila. Mes apie tai šnekame ir tiesiog duodam žmonėm pabandyti suvokti, kaip tai veikia ir patikėkite, kad tai veikia stebuklingai, kada viskas yra kartu. O tie septyni dalykai, judėjimas, mityba, grūdinimas, savikontrolė, meditacija, malda ir atgaila. Ir apverti tą filosofiją trijų trejetų. Tai vat visą tą sistemą duoda savo rezultatą. Visą tai mes paveldėjom iš Vydūno, iš Šalkauskio, Maceino, Sezemino, Dineikos. Tarp kitko, čia netulies yra poeto Marcinkevičiaus, amžinatilsi, iš gimtinė, kuris buvo pasakęs, kad kalbom laikas jau baigėsi, atėjo metas veikti. Vat jo žodžiai buvo vienas paskutiniųjų pasakyti, tą mes ir darome. Mes atėjom čia veikti ir mes veiksime. Ir patikėkite, per savaitę žmogus gali labai daug nuveikti savo labų, jeigu jisai žino, ką daro, jeigu jisai nori daryti, jeigu jis tiki savo jėgom, jeigu jisai pasikliauja savo mokytojais, jeigu jisai yra kantrus, darbštus ir pamatysite, viskas įvyksta. Tai reikia noro. O kaip manote bendrai visi žmonės Lietuvoje, ar sveiki yra, sveikai gyvena, palyginus su kitomis šalimis, ar mes esame nesveikai gyvenanti tauta? Lietuvos istorija dar niekuomet lietuviai nebuvo tokie silpni ir tokie nupiepę, kokie dabar yra. Tokio lygotumo, tokiom paprastom lygom, kaip peršalimo lygos, širdies kraujagyslių susirgimai, sanarių ten lygos, tai yra, nu, tai yra nekultūringo gyvenimo lygos. Tai ta prasme, Lietuva, apie Lietuvos sveikatos kultūrą šnekėti neišėna, yra labai žemų lygio. Nu, mes tiek galim pasiguosti, kad mes nesam patys blogiausi. Europoje dar ne patys paskutiniai, yra dar poro šalių žemiau mūsų. Tai toks yra džiaugsmas. Kada paskutinį kartą jūs sirgote peršalimo lygą? Nu, aš prieš tapdamas sveikatos mokytoju, tai buvo prieš kokį metų gal, na, prieš kokį metų gal beveik 40, kada aš jau susidomėjau. Per vieną žiemą būdavau penki ciklai, reiškia, kosulių įvairiausių ir įvairiausių tokių, vat, gripai, peršalimais, nargliavimais. Bet kai aš tapau sveikuoliu, kada aš tą dalykus išmokau, na, aš užmiršau, ką tai reiškia sloga, ką tai reiškia, vat, tos peršalimo lygos, gripas, jie tiesiog mane paliko ramybėje, daugiau nebegrįžta. Bet tam reikia, vat, žinot, tą trijų trejų filosofiją ir tos septynis darbus, kuriuos reikia atlikti kasdien. Ir man labai lengva todėl, kad, nu,
toks mano darbas yra. Aš noriu, nenoriu, turiu tą daryti. Reiškia, kiti gali savo pagulėti, bet žmonės sako, žinai, mes atvažiavim mokyklą, prašom keltis ir eit. Ir aš tą turiu daryti. Ir dabar neišvengiamai aš esu pasmerktas gyventi sveikai amžinai. Man labai įdomu, ar tikriems sveikuoliam niekad neatsibosta sveikai gyventi, sportuoti, aktyviai gyventi tiesiog. Ar nepavargstat būti sveikuoliam? Yra geras klausimas. Ar jums čia neatsibosta taip gerai sveikai gyventi? Ar nepavargstat sveikai? Ar nepavargstat? Nu, čia lygiai tas vis, kad paklausti, ar žmogus nepavargsta gyventi laimingai, jis, nu, gal kokius nori baisių nuotykių, kokius siaubų. Bet laimė suteikia džiaugsmą, ar jūs nepavargstat keltis, bėgioti rytais, kitiems žmonėms tai atrodo sunku, ar jūs nepavargstat derinti maistą, sportuoti, daryti pratimus. Tai jau tapo kasdienybė, jau kitaip neįmanoma, nes aš galiu palyginti, aš žinau, kuo skiriasi, vat, tas gyvenimas, kurį aš kadaise gyvenau, kai gali mėgoti, tenai ilgai paskui. Akis prasikrapsis, bėgti darbą, ten uždusias ir paskui ten darbė, reiškia, vėl ten, reiškia, get kabą su piragėliais ten ir apkalbinėt kaimynus ten, nes ką daugiau veiksit ten darbė. Tai tokie, reiškia, laikai praėjo senai jau. Ir dabar, taip kaip aš gyvenu ir kaip gyvena mano visi artimieji, Lietuvos sveikuoliai, tai patikėkite, kitaip gyventi nebeįmanoma. O ką jūs padartumėt tam žmogui, kuris tikrai nori būti sveikuoliu, bet labai tikrai mėgsta piragėlius? Aš irgi žiauriai mėgstu piragėlius. Ką patartumėt? O tortą, pavyzdžiui, jeigu yra tortas, tai aš jau žiūriu, kad nebūtų daugiau čia jokių draugų, nes man pusė torto, taip sakant, nėra per daug. Kitą dieną, po torto suvalgymo, nebeužtenka bėgti 10 km, reikia bėgti 15, aš tai darau.